Labas, Inga. Labas, Inga. Labas, Aurelijau, jūs jau čia. Tai mes čia, mes iš tave greičiau. Wow, kokia mašina. Ar gerai traukia? Taip, nerealiai, žinok, iš tikrųjų traukia, tai labai gerai. Tik nėra labai kur čia palakstyti tam Kaune. Taip. Tai kągi, kviečiu pas save į svečius, į antrus mano namus, į mūsų barą šeimos. Nu, užeinam, užeinam. O Inga, koks geriausias komplimentas kada nors gautas? Ko gero, po vienos organizuotos šventės buvo pasakyta, kad tai buvo kosmosas. Wow, tai geras. Tai aš manau, kad daugiau niekur nereikia, ta žodis viską ir pasako. Čia kaip gražu. Tai mes čia tokią turim gražią lauko terasą, tai vat jau pavasarį ruošiamės, puošiamės, netrukus prasidės lauko sezonas. O koks tavo gyvenimo moto? Mano gyvenimo moto? Nieko nėra neįmanomo. O kaip atsipalaiduoji gyvenime? Atsipalaiduoju iš tikrųjų gal daugiausiai tai kelionėse, su draugais. Dievinu įvairius masažus ir spa centrus. O, mano kareivėlis grįžta iš mokyklos. Pavargęs, taip? Sveikas. Pavargęs, karšta, ne, šiandien labai. Nu, nieko, nieko. Einam į vidų. Pavaišinsiu jūs skaniais kokteiliais savo tokiais mėgstamais. Einam, einam. Briedžiai. Tai va, čia mūsų. O, koks šaunus restoraniukas. Taip, aš jums paruošiu tada kokteiliukus. Gerai paruoš, ką nors skanaus. Na ką, tai aš pavaišinsiu jūs savo. Labai ištroškė savo mylimiausių kokteilių, nealkoholinių. Galiuoju kokteilių, labai pavasarį tinka daug vitaminų, salie. Paragaukim tada, ir tikiuosi tau patiks. Ačiū. Ką? Yra ir su šypsena. Nu, labai skanu. Girdėjau, kad labai sveikai maitiniesi, tai koks savo mėgstamiausias patiekalas? Sveikai maitinuosi, nevalgau mėsos jau 3 metai. Mėgstamiausias patiekalas yra avokadų salotos su lešiais ir su tunu. Labai sveikas. Toks pavasariškas irgi žalis. Noriu dar jums parodyti virtuvę, jeigu įdomu. Einam, ir kur gimsta tie mūsų didžiausi cepelinai. Prašom. Neišgazdinkim mūsų cepelinų virėjos. Sveiki. O čia mes gaminame didžiausius Karmėlavos cepelinus. Wow, bomboniešiai dar kitaip vadinami, arba hipercepelinai, kurie sveria 0,5 kg. Wow. Aš kartais čia užsuku patikrinti, kaip, žodžiu... Labai reikia. Kaip jie juos čia verdo mane. Mano mylimiausi cepelinai yra su lašiša. O ar mėgsti gaminti pati? Oi, ne, aš iš tikrųjų negaminu. Negaminu turbūt jau 19 metų nuo tada, kai atsidarė mūsų baras. Baro jau 19 metų. Ką man gaminti, tai kai virtuvė šalia. O. Ui, kaip skaniai atrodo. Aha, iš Alkė jūs iš Vilniaus atvažiavo talkanį. Nu, paragausim tikrai po interviu. Dar kviečiu žiūrėti į dar vieną erdvę, žodžiu, čia į pokelių salę mūsų gražiai. Einam. Kur ruošiamės vienai gražiai šventi. O kokia šventė bus? Koralinės vestuvės. Tai 35 metų vestuvių jubiliejus. Metų koralinės spalva ir... Koralinės vestuvės šiandien kaip tik pas mus. O tau vestuvės darbas ar šventė? Darbas, vienareikšmiškai. Kaip gražu. Gražu. Stilingai. O mano asistentės jau dirba. O kas tavo įkvėpė kurti? Oi, kas mane įkvėpė. Daug kas iš tikrųjų įkvėpė. Labai skirtingai. Ir kelionės, ir gamta, ir gėlės, ir aplankyti mokymai ir iškilų žmonės ir, žodžiu, labai daug, iš tikrųjų, kas man įkvėpė kurti, bet išduosiu paslapti, kad kuriu dažniausiai naktį. Naktimis. Aš tokia visiškai pelėda ir naktimis viskas pas mane vyksta. O koks didžiausias vestuvių nuotykis? Didžiausias vestuvių nuotykis. Pamiršau, kur paslėpiau jaunųjų žiedus. Wow. Jo, prieš ceremoniją man jau neįpatikėjo juos saugoti. Ir ta lemiama akimirka, kunigėlis taip pažiūrėjo mane ir į jaunuosius, kur tie žiedai.
Ir aš tada prisiminiau, kad aš kažkur jos paslėpiau. O kur neprisimenu. Kunigas padainavo dar kažkokią giesmę ir aš per tą laiką suradau tos žiedus. O kas visų visi erzina tave? Mane erzina iš tikrųjų per anksti susirinkę svečiai. O kas jaudina per vestuves? Kas jaudina? Aišku, visada jautriausia akimirka, tai būna ceremonija vestuvių, kada jaunieji duoda vienas kitam priesaiką. O trys daiktai, kuriuos turi visą laiką su savim per vestuves? Visada turiu turėti žirklės, turiu tušinuką, prabangų ir labutinus. O ko savo neleidi per vestuves? Panikuoti ir išvesti su svečiais prie stalo. O kas čia? Čia burtai dabar, Aurelio. Iš tikrųjų, tai čia toks kaip ir mano firminis akcentas, be kurio neapsieina nei vienos vestuvės ar kita šventė. Tai garuojantis šampanas. Nu, labai įspūdinga atrodo. Tai Inga, visą laiką atrodai nepriekaištingai, tai kokia tavo grožio paslaptis? Grožio paslaptis geras vyras, kuris leidžia man mėgautis mylimu darbu, mylima veikla ir leidžia palisėti. Ir mano gražioji draugė, Vigantė Kvinvi, į kurėją, žodžiu, kuri mane gražina kiekvieną rytą beveik. Dėl to aš tokia ir graži. Abas Vigantė. Make-up artist, mano asmeninė make-up artist. Ir mano asistentė. Manau, kiekviena moteris norėtų tą turėti. Aš manau tikrai. Dabar noriu pakviesti dar į savo namus, į privačią savo erdvę. Einam. Žykit. Žeinam. Namus. O, kokia čia siena pas tave? Jo, čia mūsų šeimos tokia prisiminimų siena. Visos mūsų įsimintiniausias šeimos šventės. Vestuvių metinės, krikštynos ir panašiai. Visi vat mano. O ar mėgsti keliauti? Taip, mėgstu. Aišku, kas nemėgsta vėliau keliauti? Mėgstu, be abejo. O čia yra visas mūsų žemėlapis ir vietos subadytos, kurias mes jau esame aplankęs kartu su vyru. O kokią šalį esi aplankysi paskutinę? Paskutinį kartą buvau Italijoje. O ką ten veikiai? Tiksliau Florencijoje, kur dalyvavau vieno garsiausių amerikiečių floristo Jeffo žodžiu mokymuose. Gavau va šitą nuostabią knygą. O kokia knyga? Ir susipažinau su iš tikrųjų be galo talentingu, charizmatišku žmogum, kur viena buvo iš mano svajonės su juo susipažinti ir dalyvauti jo mokymuose. Tai vat grįžau pilna įkvėpimo ir idėjų. O vestuvėse šampanas ar putojantis vynas? O vienareikšmiškai šampanas, tai ką jau čia bekalbėti iš tikrųjų. Vat, viską pasako mano šita spinta, komoda pilna šampano. Iš tikrųjų, tai dar viena mano silpnybė. Kolekcionuoju šampano kamštelius. Gera kolekcija. Inga, kaip įsivaizduoji save po 25 metų? Oi, Aurelijau, čia tiek daug. Dabar tu paskaičiuosi, kiek čia bus man metų. Garsiai nesakysiu. O, dieve, labai daug. Iš tikrųjų, aš manau, kad gyvensiu kokioje Ispanijoje, kur šilta, kur saulė. Ir auginsiu, tai jau nebenukus auginsiu, gal jau net pronukis. O kokį patarimą būtum davosi 20 metai savo? Na, aš galvoju, kad ko gero būčiau labiau klausius savo mamos patarimų. Kad nieko neskubėti, nedaryti klaidų, netekėti, pasirinkti tinkamą žodžių vyrą. Bet vat, kaip ir visi jauni žmonės nepaklausiau, bet nieko dabar viskas išėjo gerą. O gyvenime kam teiki pirmenybę? Pirmenybė be abejo šeimai. O kokią patirtį norėtum pakartoti? Pakartoti aš norėčiau iš tikrųjų mūsų ko gero vieną iš gražiausių ir įsimintiniausių švenčių ir man tikrai vieną iš svarbiausių, tai mūsų vestuvių įžadų atnaujinimas ir kunigo palaiminimas Maljorkoje, žodžiu, kada mes ir šventėm savo tokią kaip ir vestuvių šventę. O tavo mados ikona? Na, pažiūrėsiu mane, turbūt net sakyti nereikia. Tai be abejo, Coco Chanel. Coco Chanel, nu, geras brandas. Kaip ir visų ko gero moterų. O tavo mėgstamiausia apranga? Mėgstamiausia mano apranga yra suknelės, nors šiandien netaip pasipašiau, bet tikrai mėgstu labai suknelės. O Inga, kokį filmą esi žiūrėjusi daugiau nei 3 kartus? Didysis Gatsbis. Kokias knygas mėgsti?
Iš tikrųjų, tai skaityti galiu tik tai kelionėse randu laiko knygų skaitymui ir, žodžiu, mėgstu daugiau tokias romantiškas, žodžiu, meilės romanus skaitau, žodžiu, kad palsėti, kad atsipalaiduoti. Moteriškas, žodžiu. Moteriškas, taip. O kas čia? O čia yra mano knyga. Čia yra mano įsimintiniausių darbų knyga. Man, kokias vestuvės? Jo, čia vat parodusim tokias, va čia, kur čia... Čia buvo mano pirmieji mokymai vestuvių planuotojams ir dekoratoriams. Tai mokai kitus? Jo, moku jau kitus. Jau. Žodžiu, greitai bus mano penktieji mokymai. Žodžiu, jau esu suorganizavusi dviejus mokymus ne Lietuvoje ir Maljorkoje, Ibizoje. Mūsų karalius namų. Taip, šampai. Koks kačiukas. Šampai. Miau. Šampai. Ką turiu atsisveikinti su jumis, jau matėte, kad svečiai renkasi, tai turiu bėgti, pažiūrėti, ar viskas iki galo padaryta. Labai ačiū, kad... Ačiū, Inga, kad parodė savo valdas ir geros šventės. Ačiū labai, jums irgi geki.